aš jau šypsausi gal net truputį iš nevilties. Nu, nežinau, ar buvo mano karjeroje tokios rungtynės, kad būtų 10% ir baudos būtų 46 ar kiek ten, ne. Manau, kad ir aš jam dabar vyram pasakiau, vyrais, jūs vat praleidžiat savo galimybę žaisti finale. Aš nesakau, kad 100%, bet jūs įsivaizduokit, su tokiu pataikymu mes buvo 69-66. Nu, bet ką, jie nekalti, jiegi netyčia pramė. Palauk, tai aš nesakau apie kaltumą. Kaltas Čeponis vienas visą laiką tik tai. Nes tu daugiausiai išdykęs. Aišku. Nu, klaus, ką nors klaus. O tas nepataikymas ar daugiau susijęs su nuovargiu ar su psichologija? Ne, absoliučiai, nesuprantu. Mes tikrai atsigavome ir aš mačiau, kad visi aš klausiau žaisdami, kurie net po 30 kaip jaučiasi, ganėtinai visi gerai jautysi. Gal ant Dovio truputį matysi, Dovis iš visi išsimušęs į žaidimą. Tai, suprantat, bet esmė mes, nu mes, žiūrėkit, mes su Vilkais žaidim. Dovis realiai mumį ištraukė su Vilkais šią žaisdą, savo tritaškis. Tai praėjo savaitė. Tai reiškia, tie ciklai tokį nusimuša visiems žaidėjams. Nu, kaip sakant, visos komandos kartu neišlaikysi tam pačiam ciklai, ypač kai tu su tokia rotacija žaidė. Tai aš manau, nu, bet mes nu, tikrai turėjom tų rungtynių, aš suprasčiau, kad vienas, du nepataiko, bet mes dabar dvi rungtynės, žiūrėkit, mes Vilniui žaidėm, Dovis, Edvinis, Laksa, niekas, mes, Evanas vienintelis. Čia dabar Edvinas irgi pradžią pradėjo, Evanas, vėl mes nieko neturim. Mes neturim padėjėjų. Ir žinot, jeigu atvirai, tai žinot, nu, taip sunku, aš sakau, sunku užnekėti, nes aš matau, kad mes galim žaisti. Bet kas visą laiką gyvenime būna, ant kiek aišku, mes, kaip sakant, jau laimėjom savo gal finalą, galima sakyti, prieš Vilkus. Ten mūsų buvo finalas. Bet dabar mes tikrai turim šansų. Ant tiek dvi rungtynės, blogai žaisdami ir Vilniuje, ir čia, 18-0. Čia su tokiu pataikymu mes būnam rungtynės. Tai aš va su vyrais ir pašnekėjus, gal vyrai, nu, jūs klausykit, jums tik reikia vieno dalyko. Kaip be būtų, ta gynyba, taip, anaip, išėjau, neišėjau, bet mums reikia tik pataikyti. Nu, tik pataikyti. Ir aš dabar prašau, ne 50%, aš prašau 30%. Tai būtų iš 28-8 kažkur, ne? Tai plus 15 taškų. Vyrai, nu, čia psichologiškai, kai tu turi iš 7 taškus minus 3 taškį pataikai emocijų žiūrovai, viską. O mes per ataką 3 tritaškius metą jau žegnuotis pradėjau, kai įmetė į 3 tritaškį. Tai suprantat, nu, čia labai sunku. Ir man, pavyzdžiui, kai trenki treneriui, tai labai, nes tu per priekį negali užlaužti. Edvinas pradėjo jie spaustis, užtad mes laisvi ir mėtėm. Mes nieko negaliom, jie spaudžiasi, mes neturim kažkokio pranašumo po krepšiu. Jie mums akivaizdžiai leidžia mes, o mes nepataikom. Nubaustum, pataikytum 3 tritaškius iš eilės, iš karto pradėtų žiūrėti atsilaisvintų galimybų po krepšio žaisti. Visa filosofija. Aš dėl Gareto noriu paklausti. Jis labai naudingai ima daug kamuolių, daug tų asistų padaro, bet jis labai retai metai krepšį. Ar jam drąsos pritrūksta, ar aš nežinau, kodėl daug centravot, bet per jį ne tiek daug, vat kodėl... Bet tu supranti, vat... Vat jo, 31 minutę, kelis kart metai krepšį. Žiūrėk, realiai jie vis tiek, kaip būna, jeigu mes centruojame kažkur, jie vis tiek jį akcentuoja. Bet mes, kai žaidėjom ir šitam Vilniui, nu jie leidžia jam mest iš tritaškių. Supranti, jie leidžia Vilniui 4 tritaškius. Ir Jeffas yra emocinis žmogus, jis jeigu pataiko pirmą tritaškį, nu kaip aišku daugeliu žaidėjų, tai užsivedimas. Nu, šiandien ir Vilniui matot, kad jie visi nuliniai pataikė. Tai suprantate, aš galvoju, čia nuo to ir priklauso, bet šnekėjome su vyrais, žinom, ką mes blogai darom, ką neįvykdom, bet nu, gal čia ir galvos, gal... Aš galvoju, kad tikrai per daug tų emocijų išlieta per ketvirtinalio rungtynės. Kraipė.
Per daug išsikrovė ir sunku vėl mobilizuotis. Mobilizuotis kodėl? Yra dėl ko. Yra dėl ko, bet aš sakau, kad buvo tos dienos tokio, mes davėm net 3 dienas šiuo kas tarpa. Ir jie lyg tai jau penktadienį sako, nu treneri, mes gerai jaučiamės. Bet vat yra po tų išeiginių vėl kaip įeiti tą ritmą. Tu sezono metu negali va taip pašokinėti, žinai. Nu duok, paklausi žmogui, nes. Aš klausinėsiu viską, jis paskui. Atiduok mikrofoną. Ne, dar turiu 10 klausimų. Gerai. Tas baudėjas perimetre galbūt būtų laksa, kokia jo situacija? Ne, tai kad mums laksa šiandien būtų padėjęs, tai baikit. Vis tiek tai yra žmogus, kurį reikia žiūrėti, ir kuris tikrai yra šuteris, nu vis tiek jis būtų, aš manau, pataikęs. Bet nu tokia situacija buvo, kad jis kaip ir galėjo gal žaisti, bet bijojo, mes pabijojom, kad tai užsikrės ar kažką, ten kažkokia infekcija bus. Jį yra, nėra, mes nežinom, ryte šiandien tik pasijautės. Nenorėjom mes, žinot, komandą, kaip sakant, rizikuot. Bet aš jums galiu pasakyti, žinot, kaip bebūtų, nu, vis tiek Rytas, kaip bebūtų, žaidžia to finalo ritmu, ketverto ritmu ir, bet aš sakau, mes tikrai duodam kovą, aš manau, nu, nėra taip, kad mes išeinam į rungtynės pasivaikščiom. Jiem reikia tuos taškus visą laiką vargt, daryt, nu, aišku, buvo klaidelių ir lengvų viską, bet sakau, aš tai, žinot, kažkaip tai neturiu pretenzijų, nu reikia, pretenzijų turiu, kad nepataikėm, bet nu, ką gali padaryti. Dabar žaidžiate po dviejų dienų, turbūt tai yra nepalanku jums, yra variantų, kaip praplėsti tą rotaciją dar? Nu, tai, manau, su Laksa, aš nežinau, aš šiandien norėjau plėsti rotaciją ir su Evanu, nu, negaliu su juo žaisti. Mes turėjom +5 jo išėjimas -7. Su, Maksimus, jau. Popinimas būtų pasakytas su patkui blemba, pažiūrėkit, šoka žmogus mažiukai, nusiminėja kameras. Aš jau psichologiškai nepasiruošęs įleisti rungtynį. Nors faktiškai kaip ir reikėtų, bet Laksa tai aišku mums padės, nes mes vieną didelį aukojame link mažiukų, pavyzdžiui, kokį šitą Šulskį. Ir mes neturim pasikeitimo, 3 žaidėjai, 2 žaidėjai ir Edvinas. Kaip jūs gerai sakot, gal čia ir nuovargis, aišku, jaučiasi viso sezono nuovargis. Prie tų turbūt pozityvių dalykų, jeigu ieškoti, Aurimas Majauskas būtų vienas tų. Ne, aš sakiau nuo pat pradžių, tai žmogus vis tiek, žinot, jis atvažiavo mėnesį nežaidėjęs, jis gal žmogus ateina į formą dabar. Tai normalu, bet jis, įsivaizduokit, Majauskas šiandien tik ryte atėjo į treniruotę, jis tas 2 dienas turėjo virusą. Ir buvo labai neaišku, ar jis žais. Šiandien pasibėgiojo. Tikrai neblogai vaikis sužaidė. Vėl vaikis, aš vis laik vaikį vadinu. Taip, pozityvus, aš manau, šiandien iš tų pozityvių dalykų galima, aš manau, ir šitą dalyką iš skirti, kad vat, galima skirti, kad jis toks vienas iš pozityvių žmonių. Nu, bet aš netikiu, 3 rungtynės ko vyrai, nu, netikiu, kad jūs taip jau sužaisite. Taip blogai su tokiu, aš nesakau, kad laimėt viską, bet nu, mes tikrai kovą galim duoti. Sunku bus, bet mes šiais metais ne vieną kartą įrodėm priešininkų aikštelėje, mes nukovė visas, išskyrus Lietkabelį šitą iš to ketvertuko, visas komandas nukovė, tai aš matau, tokio yra potencialo. Aišku, čia aš truputį žinot, nu, manau, kad nėra teisinga, kad mes žaisim po 2 dienų. Aš, nu, aš suprantu, kad tas viskas tar karštis, bet nu, aš galvoju taip, kad tai tikrai nėra. Nepamatys, kaip sakant, žiūrovai to, ką po dar 2 dienų gali palėsėjęs kažkokią naujovę, kažką. Aišku, visiems sąlygos vienodos. Bet aš manau, kitais metais galvoju, kad tie pliofai, gal ir LKL'as pasidarys taip, kad ateinant pliofams, manau, turėtum kaip tik daryti daugiau tas žmonėm polisio, kad tikrai pasiruošimu kažką nustebinam. Žiūrėsim, neužeinam, kaip sakant, kaip akibu. Akim už priekį, akim. Nu, vienu žodžiu, yra ten kažkokie patarnai. Kokie? Tu norėjai ją paklausti? Blemba. Davai, sakau, matai, čia ponis, sakau, visą mutiną tą konferenciją. Nu gerai, aš tokį paskutinį pozityvą, nes jūs buvo turbūt gal vienintelis žmogus Lietuvoje, kuris prognozavo, kad Madrido Realas laimės Eurolygą. Tai kaip jums atrodė tas finalas Eurolygos ir kiek esat patenkinęs savo spėjimų? Superinis. Ir aš tą kartą pasakiau, visi nurašinėjau tuos senelius. Realų, ne? O seneliai savo padarė. Tai sakau, ir aš visą laiką sakau,
senelį turėti komandoje vieną, antrą yra labai gerai. Vienas dalykas – autoritetai. Antras dalykas – pas juos niekada nedreba ranka paskutiniu momentu. Rungtynių komentaras būtų skista pradžia labai. Žaidėm po vieną, ypač gynyboj. Apie puolimą nesinori šnekėt, mes užpuolam. Bet gynyboj labai skysti buvom. Davim daug pasitikėjimo Jonavai antroji rungtynių pusėje. Perlaužėm rungtynės, jau antros rungtynės iš eilės per gynybą. Ir tikrai komandinė pergalė. Žaidėjai labai įdėjo daug energijos, labai išeikvojo daug jėgų. Ir kiekvienas aikštelė, kiekviena pabuvęs tą akimirką tikrai atidavė visą save. Kažkas gal nesigavo, bet tokioj sezono stadijoje plus vienas, jeigu laimėm, valio. Šiandien dar daugiau laimėjom įtikinamiau. Kažkur atėjo rungtynių eigoj toks momentas, kai Jonava nulūžo per tą ištvermę. Tą tempą stengiamės laikyti ir tą kantrybę, kai parodėm, kažkiek dar fokuso parodėm gynyboje ir to pasakoj nulaužėm rungtynės. Tai tikrai smagu, nes tą padarėm kartu, ne kažkas vienas gynėsi, bet visa komanda spaudėm kamuolį labai šiandien gerus tos vadinamus adjustmentus padarėm gynyboje prieš jų centravimą. Ir to pasekoj tikrai svarbi pergalė, labai džiaugiamės ir didžiuojamės. O apie puolimą ką galite savo komandos pasakyti? Įmetėm daugiau taškų negu varžovai. Tokio sezono stadijoje tas svarbiausia yra. Kažkur sakau. Kažkur norisi daugiau kokybės, bet čia yra pusfinalis, matom su kokia energija, su kokiu kontaktu žaidžia varžovai, tikėtis čia užmėtyti kepurėm tikrai nesitikim. Jie puolime nusėmė 17 kamuolių, jūs tik 9, ar esate to nepatenkintas, ar čia nesureikšminat? Sureikšminu, aišku, norisi visą laiką tą kontroliuoti, bet tai jiems buvo mirti arba gyventi rungtynės, jie tikrai viską ant stalo dėjo šitose rungtynėse, ką turėjo. Ėjo per negaliu, lipo per galvas, mes kažkur gal naiviai tikėjomės, kad eisim ir nueisim tik po limų, bet žaidėjai šiandien tikiuosi šitose rungtynėse, tai buvo tojus lūžio rungtynėse, kai suprato, kaip mes galim kažką šiemet pasiekti. Tai yra per tą juodą darbą kartu. Ar jie pataikė 3 tritaškius iš 28, ar ties kai kuriais žaidėjais buvo susitarę rizikuoti? Jonavoj tokių nėra. Jonavoj tokių nėra ir gal, jo, yra vienas žaidėjas, bet tiek to nesakysim, bet šiaip tai sąžingai stengiamės gintis, bet žaidėjai tikrai Jonavos gerai judina kamuolį, tų laisvų metimų suranda. Norėtųsi, kad mes geriau juos kontroliuotume, bet pataikymo procentas yra koks yra. Treneri, mano akimis žiūrint, atrodė, kad trečio kėlinio ta atkarpa gynyboje buvo kertinė, kuri padėjo nulaužti rungtynes, daugiau negu 5 minutės nepraleidėte taškų, nors greitai atsidūrėte bonuse. Kaip pavyko tas 5 minutės taip sustabdyti varžovo puolimą su 0 taškų palikti? Žinom kainą rungtynių ir tikrai per pertrauką kažkokių didelių pakeitimų nedarėm. Tiesiog supratom, kokiu fokusu reikia išeiti, kokiu intensyvumu spausti kamuolį, prieš kuriuos žaidėjus tą daryti, prieš kuriuos per visą aikštelę, prieš kuriuos per nuo aikštelės vidurio. Žinom, kas yra jų geriausi kūrėjai ir žinom, kaip jie elgiasi su kamuoliu, kai jie gauna spaudimo. Tai aš manau, tą žaidėjai kantriai, kartais gal net per negaliu, įvykdė šiandien ir to pasekoj tą rungtynių spurtą padarėm. Dar kartą pasidžiaugsiu, kad tą padarė visi žaidėjai kaip komanda ir tą padarėm per rungtynės, per gynybą, ta prasme. Chaime Činikė žaidė trumpomis atkarpomis, daugiau mažiau jūs taip jį naudojate. Ko jam trūksta, kad tos atkarpos ilgėtų? Nieko jam netrūksta. Jis yra vienas iš aukšto ūgių. Mes turim 3 skirtingus aukšto ūgius ir priklausai nuo to, ką diktuoja rungtynių momentas. Mes to žaidėjus ir naudojam. Chaime mes naudojam vienaip, Evaldą kitaip ir Gytį Masiulį trečiaip. Tai realiai jam nieko netrūksta. Jis yra alkanas, energiją jis žiauriai didelę duoda tiek treniruotėse, tiek rungtynėse. Ir aišku, gal jis kažkiek nori daugiau to kamuolio baudos aikšteliai, bet taip pat jis turi suprast, kad mes nežaidėm taip visą sezoną. Mums, žinot, būtų
keistoka 11 žaidėjų priprast prie vieno, tai reikia ir jam kartais šiek tiek prie mūsų prisitaikyti ir tą manau, kad jis daro kiekvienose rungtynėse vis geriau ir geriau. Liko vienas žingsnis iki finalo, ar prieš tas trečiasis serijos rungtynės neprisibijote, kad tos dvi pergalės gali užliliuoti kažkiek žaidėjus? Manau, kad ženklas rungtynių pradžiai buvo, kad labai pavojinga užsiliuliuoti yra prieš Jonavą. Ir turim žinot, kokio lygio kontaktą pasiūlys, tai vis tas vadinamas elimination game. Jis yra pats pavojingiausias, bus daug tokių gemblinimų, bus daug gal ir kažkokių provokacijų, turim to tikėtis, bus daug kontakto, bus daug gal kietų pražangų, tai turim ruošti kūnus, pailsėti gerai ir padaryti kažkokius mažus pakeitimus ir būt pasiruošus Jonavos šturmui. Aš treneriu tikrai ne visada šį sezoną buvau ryto išvykose, bet tai, kas šiandien jūsų fanai darė, tai padarė įspūdį. Ar čia taip visada būna ryto išvykose? Sakyčiau, visada. Tik tai skaičius jų skiriasi, bet nebuvo tokių išvykų, kai mes važiavom be fanų, organizuotų fanų. Visą laiką būna bent jau vienas autobusas. Ir tai yra to, ko didžiuojamės labiausiai, kalbant apie mūsų klubą. Tai yra ištikimi fanai, lojalūs fanai. Tai yra ta jų atmosfera, kuris sukūrėma kiekvienose rungtynėse, nepaisant varžovo, kas yra mums sunkiausia sezono metu, reguliaraus sezono metu, važiuot prieš komandas, kurios gal šiek tiek žemesniai turnyras lentelės vietoje yra ir tada tu negali žaisti 80-90% prie tokio palaikymo, nes fano energija nori, nenori, jie iki mūsų daina ir... Lenkiu galvą, kepurės neturiu, bet lenkiu galvą ir tikiuosi dar ir dar daugiau jų sekančiose išvykose, jų lieka nedaug. Kalbėjote apie Haimą, aš norėčiau apie kitą aukštą ūgį, kuris prisijungė sezono metu prie komandos paklausti apie Jasoną Gorhamą. Jis kai atvyko, kalbėdamas su manim, palygino save su P.J. Tuckeriu. Tai aš sakyčiau, šiandien tos rungtynės buvo tokios visiškai P.J. Tuckerio. 5 taškai, abu sumesti metimai, 10 atkovotų kamuolių, antras pagal minutes. Ką jis duoda komandai, kiek jis yra svarbus šitai komandai ir kiek galbūt trūko tokio žaidėjo pirmojo sezono daly? Žaidėjas be ego. Tą turėčiau paminėti labiausiai, žaidėjas pilnai pasišventęs komandai, kuris visą laiką viską darys dėl komandos. Jisai tikrai niekada blogai nereaguos ar į keitimą, ar į kažkokį kamuolio negavimą. Tas jį daro elitinių žaidėjų. Ir tas... Nėra kas liept, toks jo žaidimas mums didelį klausimą kelia, galbūt jį reikėtų pasilikti, bet čia yra tik tai, žinot, pradinės idėjos. Kokia Benedeko Varadi kondicija išvydo šiandien? Džiaugiuosi, kad grįžo, atsidarė. Tikėsimės sulig kiekvienom rungtynėm jo jau ir didesnio indėlio. Labai reikėjo jam tų rungtynių. Minėjau jau prieš tai, kad tokių patyrusių žaidėjų mums tikrai prireiks šį sezoną ir sukaupęs didelę patirtį lemiamuose kovose, žino, kaip tam pasiruošti, žino, kaip įeiti rungtynės ir žino tokių rungtynių kainą, kad tu, kad ir turėdamas dviženklį skirtumą, tu negali nei minutei kažkiek nuvertinti varžovą.